ką žiūrėti per televiziją ir belieka žiūrėti tik tai pačius svarbiausius projektus. Tai yra, žinoma, Nelės Antinės aukso fondo koncertus. Mokesčių inspekcija ieško radžio, naujas geras yra projektas. Ir žinoma, pats svarbiausias prioritetas numeris 1, tai yra prajuokink mane! Kai žiūrint, galima labai linksmai pasijuokti, o kuriame dalyvaujant galima uždirbti labai rimtų pinigų, padengti jūsų didėjančias elektros sąskaitas. Kiekgi pinigų šiandien uždirbs mūsų dalyviai, mes tai jau ir išsiaiškinsime pasikdę mūsų projekto komisijos W Vitalijų Violeta. Tai yra labai paprasta, vakare po darbų užeini pas draugus pažįstamus ir tarp kitko, kaip gyvena, tai pasėdė, pavalgai vakarienę, pažiūrė televizorių ir kai ruošiasi įt miegot, užsibuvau. O tavo laiptinėje yra daug kaimynų? Nes tada, žinai, galų galiausiai tiesiog pradės atkritinėti jie, nes tiesiog nebetidarys tau durų. 12 būtų, kol aš nueičiau iki viršaus apatinį pamiršau. Nežinau, nes mūsų elektra pajungta Rusijai, todėl už ją moka visas namas. Tiesiog laidus nuo partijos. Nežinau, brangsta, nebrangsta, ne aš moku. Man atrodo, dabar prajuokinti mokesčių inspekciją. Gerai, draugai, ačiū Jums labai, užimkite savo kasutės vietas. Nors mūsų projekte pinigų niekada nepriskirs. Nes mus remia mūsų generalinis rėmėjas Bobutės paskola. Pasikite, Bobutė, su pinigais! Seimas Sūnas, leiskite Jums papasakoti, kokiu būdu mūsų dalyviai jį tuštins. Kiekvienas į šios scenos centrą atsistojęs mūsų dalyvis turės lygiai 1 minutę tam, kad priverstų bent jau nusišypsoti mūsų komisijos narius. Jeigu jam tai pavyks, jis iš karto laimės 100 litų, kurį galės neštis namo, arba imti 2 minutę. 2 minutės metu mūsų dalyvis prajuokinės mūsų komisija jau gaus 200 litų, 3 minutės metu prajuokinės mūsų komisija gaus 300 litų, 4 500 litų. Na, o jeigu 5 minutės metu mūsų dalyvis privers bent nusišypsoti Vitalijų arba Violetą, jis laimės mūsų pagrindinį prizą 1000 litų. Jeigu kurios iš 5 minučių metu mūsų dalyviai nepavyks prajuokinti mūsų komisijos, 60 sekundžių pasibaigs ir Vitalijus nenusijuoks arba Violeta nenusijuoks, dėja jam atiteks mūsų garbingas paguodos prizas, tai yra 100 litų. Vitalijau, aš tikiu, kad tai yra tavo pagrindinė svajonė ir linkėjimas kiekvienam mūsų dalyviui. Bet aš tikiuosi, kad to nesitiks. Pradėkime, prajuokink mane! Dabar pasikite iš Jėgaus. Tai mūsų turi atvykusius, o Jėga ir Jėga. O tai jau tik kartas. Sveikas, kolegai, sveikas sugrįžęs. Sveiki. Kaip malonu pas jus sugrįžti. Kas tavo draugė? Jelena. Ir Aleksejus. Kiek labai tavo draugė? Nu, kaip susipažinot su ja?
Mano mergina žiūrės per telegą, tai nesakysiu nieko. Oi, nu gerai. O sakyk, iš tikrųjų, kuriam didesnė dalis pinigų atitektų, jeigu laimėtume? Tai kuris tai yra didesnė? Pagal kalibrą? Dalinsitės po lygiai, nesąžiningai. Bus jai. Viskas jai. Batukams. Batukams. Žieminiams. Botuką. Batukams, šaltą kojom. Gerai, nu, juokinsit anekdotai. Beveik. Aš tada grįšiu po 5 minučių. Alieška ir Alinka, ar jūs pasiruošę? Ką? Jūs pasiruošę? O ar jūs pasiruošėt? O mes pasiruošę. Tai mūsų minutė prasideda jau dabar. O dabar iš Olego asmeninio gyvenimo. Pirmas kartas. Trom. Porelė muziejuje. O kas čia per kivirzonė? Čia Picasso. O, gabaus vaikas. Trom. Aleksandras Lukašenko mokykloje. Aleksandrai. Ir vėl dvejetas. Tu ką? Nori, kad tave 3 kartą 2 metams paliktų? Ai, ačiū. Trom. Vakarėlėje. Sakas ir matas. Nusimauk. Viską. Nu, 4 valanda ryto, mačiau mygo noriu. O kas, kaltas, kad tu korto neturi? Trom. Zoro samurajus. 49 sekundę, Violeta Mikulėnė atsisijokė ir tokiu būdu mūsų draugai centre laimi pirmą 100 litų. Trom, man šitą labiausiai patinka. Ne. Dar bus? Nebus? Nebus. Ne, aš atsimenu savo pirmą kartą. Nebuvo. Gerai, bet jau čia kaip ir šitą temą mes išsėmėme. Pabandykime tada paklausti, jūs čia atėjote 100 litų ar norėtume daugiau? Na, norėtume ir daugiau, bet reikia pagalvot. Pagalvokit. Einiki, valgė varenikus, einiki, einam toliau. Trom, jūsų laikas prasideda jau. Trom, dabar. Moja. Mamyt, sustas spintoje. Radau kalėdų senelio kostiumą. Pasiaiškink. Nu, senelė, nu. Nieko nereikia man sakyti, aš ir taip viską supratau. Tu jį nusiautėjai. Trom. Kine. Eglė. Atsiprašau, o Eglė yra? 36 sekundės, dušiu laimėsiu, Violeta ir Olegas. Sveikiname juos. Jo, nedaug mūsų dalyvių primuša. Dažniausiai tai vyksta jau, kai kameros būna išjungtos po laidos einant namo. Net to nesitikėjau. Mane primuša tai, ko aš nesitikėjau. Aš galvoju, kad tikrai Eglė nusileido, pasirodo. Param. Gerai, tai 200 litų jau yra jūsų. Gal jau ir užteks, ne? Mes labai bijom, kad vietoj bus Imkite 4 minutės, Tiek eisim, jūs būsit kaltas. Kokie narsus jaunuoliai. Jis norėjo pasakyti rusiškai, pinėjimas į metų, o lietuviškai skambas partik save. Draugai, sugebėsiu gal. 3 minutė? Taip. Jūsų 3 minutė prasideda jau dabar. 23 metai po Kristaus gimimo. Plaukiojimo varžybos kažkur prie Nazareto. Pasiruošt. Dėmesio. Startas. Trom. Gyvūnėlių parduotuvėje. Labdiena. Prašom, porą triušiukų, bet būtinai būtų patinas ir patelė. Dar porą šuniukų, kačiukų, paršiukų. Sakyti, o žirafas šviečias? Tai tokį kokį kilogramą. O vienaragių turit? Nu, tik vienas liko. Ne, vieno nereikia. Gerai, jūs čia viską pasiruoškit, o aš eisiu į statybinių medžiagų parduotuvę. O sakykit, atsitiko kažkas? Na šiaip. Trom. Laukinėse vakaruose atidarė pirmąjį naktinį klubą. Jūsų ranką, prašau.
Trum. O dabar siurprizas. Prie jo prisijungė iš karto ir Violeta Mišilienė ir jau 300 litų priklauso. Dabar jau žiūrkiai pasikės. Okei, palauk, ką mes dar turim, daug pažiūrėt. Puslapį. Liko anekdotai. Ne. Čia anekdotų nebus. Imkite 4 minutę. Jūs turite sulaužyti, jūs turite sulaužyti prakeiksmą. Gerai, varom toliau. Turkovininkas neprasideda jau dabar. Mokesčių inspekcijos stogo. Čia yra. Atsiprašau, jūs čia kaip darot? Nu, čiagi mokesčių inspekcija. Nu taip. Jūs tokas startinės. Nu. Lūpos plonos. Tai kaip jie man per šmegdžius, taip ir aš jiems. Trum. Vakarykščio mokslininko sodyba. Ach, tu kokia užauga, na aš tai pasieksiu. Nemyli. Trum. Skambutis į gaisrinę. O, čia gaisriniai, čia du žmonės mušasi. Nu ir kas? Tai čia policininkas ir gydytojas mušasi, aš nežinau, kam skambint. Trum. Filmo Saulėlydis 4 dalies premjeroje. Ei, filmas jau pasibaigė. Prašom išeit. Iš čo хочу. Trum. Įsivaizduokite, Vilniaus meras Artūras Zuokas multfilme Prostokvašino. Prakeiksmas tęsiasi 4 minutė ir dėja jums labai vėl nepavyko. Pasakysiu. Tai kodėl aš anksčiau toks piktas buvau? Tai kad dviračio neturėjau. Trum. Norėjom iki galo iškėlis. Sudeginot šių nuostabių jaunuolių pinigus. Niekšai! O pristabdyti galėsiu? Aš esu paklusnus vaikšai. O jūs galėjote ir susijuokti, jūs. Jūs esate nuostabusi, laida yra nuostabi. O pabaigti aš labai norėčiau Andželinos Jolie žodžiais. Olegai, šiąnakt tu buvai nuostabus. Kaip aš norėčiau pabaigti tokie žodžiais, bet teks iki. Ai, trum. Draugai, čia prajuokink mane ir mes tęsime savo šou po vos poros akimirkų. Dabar išeikime į reklamą, kai grįžime bus dar daugiau humoro, dar daugiau juokų ir dar daugiau praloštų pinigų. Niekur nepabėgite. 700 litų, kurį jūs man skolingi ir šį. Niekur neatstoja nuo jos, jau nelabai patinka, bet jisai jos nepaleidžia. O čia juokas įva, tai? Aš myliu, labiau nei mergina, juk kažkoks Žilinskas, gal tai po 12, man tai patinka. Kažkada toksai linksmasis reperis Solovo. Paėmęs savo suimuš. Dabar dar geresnis laikas naujiems iPhone. iPhone 15 Pro tik nuo 41 euro 63 centų per mėnesį, o ryškusis iPhone 12 tik nuo 16 eurų 63 centų per mėnesį. Ieškokite visose Telia salonuose ir internete. Nu, tai kodėl kartu išėjo drąsiau dviem? Mes mylim viens kitą. Jūs broliai? Ja. Kuris vyresnis iš jūsų? Aš būsiu. Tai tu rimtesnis. Gal taip išeina. Kuris iš jūsų laimė muštynėse? Seniai besimačiam, nežinau, negaliu atsakyti. Nu tai pabandom, turi minutę. Tai galima daryti rozdalimę laisvalaikį. Parduoti.
Sportuot. Taip. Praktiškai visi sportininkai ten. Taip. O ką sportuoja? Ką sportuojam? Tai vien tik futbolo, krepšinė, šiaip štanginė yra. Ta prasme. Suprantate, kas yra štanginė, ar nesupranta? Ta prasme, suprantu. Pažiūrėk, tu iš šitos, ar jie supranta, kas yra štanginė? Ką čialpa? Gerai, Romai su Donatu, broliukai, gal netemkime tuomet į naktį, jeigu jūs pasiruošę, aš norėčiau paleisti jūsų pirmąją minutę. Pasiruošę. Jūsų pirmoji minutė prasideda jau dabar. Taigi, mes su broliu visada pasisveikinam. Čia yra Svarinska. Kas tau negera, patsukai? Cukas bėgo, patsukas daug žemė. Taip, anekdotas. Žmona bara vyrą. Aš nesuprantu, kaip tu gali kiekvieną savaitgalį gerti su draugais, negrįžti namo. Ką tu sau leidi? Vyras, tai apie tai, ką nesupranti, tai nekalbėk. Mes jau galvojam, broliškas humoras. Kas tau, Violeta? 100 litų priklauso Donatui ir Romui. Jie absoliučiai nežino, ką toliau daryti, kad negali nesijuokti. Jūs jau senai turėjote juoktis. Pagal mūsų planą prasidėjote, jo, sekundžių. Pagal jų planą, pagal mūsų, tai kurioje vietoje mes turėjom prasijuokti? Gal galime padėti? Po pasisveikinimo. Po šito trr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 
Ne, greitai ką jūs. Gerai, broliai mūrai, jūs turite 100 litų, galite jais rizikuoti ir bandyti išlošti 200. Mes jamam antrą minutę. Jeigu jūs jamat, mes duodam. Antroji minutė prasideda dabar. Jaunystėje aš nusipirkau M-ką. Atvažiavo gazelka, paėmė. Išvažiavo tą M-ką naują. Atvažiavo švogeris pas mane. Nu duok pralikti. Sakau, prašau. Jau jis skaitėja į kiemą kampą. Naują M-ką. Nuo nulė. Iškart supalina. Aš verk. Tada pasiėmė dankrato, pučia, įsipūtė. Tada pasiėmė M-ką. Darėlės, įsipūtė. Nauja M-ką, nuo nulė. Įsipūtė. Nesuprantat? Įsipūtė. Nu, atsiros valdymas turėjo jau juokus daryti, tas vykų nepavyko. Nežinau, ką pasakyti. Tu dar buvo kažkas? Remką mes irgi jau turėjom čia. Šikas turi vieną gerą anekdotą. Tiesiog tu laučiai. Jis nebūtų tilpęs, labai jaudinas. Pirmas kartas švies senai, aš net nesu mokyklai, kur nors vaidinę. Kaip gaila. Ačiū, broliai, jei jums nepavyks rajono valdymos komisija. Atsižinoti. Vis kokį bajeriukų pamėgti, bet nelabai svarbus. Bet pagalvokit jūs apie tai, kad žmogus net mokyklos scenui nebuvo vaidinęs, atėjo čia pirmą kartą. Tai yra prilysta didvyriškumui. Iš tikrųjų. Rozalims valda. Rozalims valdo, bet tik 1 minutę. Jaudulys, aišku. Labai jaudinas. Nežinau, drebėjau visas, nebuvo net ko pasakyti. O taip atrodo važiavau, viskas gerai, pasiruošęs tam, bet taip išėjo. Tarkim, važiuoju aš, Donatas ir Justinas. Mes visi prigėrę, staiga mus sustabdo policija ir visi policijos, mes visi pripučiam daug. Ir sako, nu, policija, gal mes galim kaip nors įsisavti. Sako, na gerai, jeigu per jūsų visų ilgį bus metras, tada gerai. Mes jūs paleidžiam, bet jeigu ne, jūs mums šilta. Gerai. Padėjo Donatas,
54 cm. Tada padėjo aš 43, padėjo Justas 3 cm. Na, mus paleido lygiai 100, mes važiuojame ir kalbamės. Na, tas sakė, jeigu aš būčiau pasakęs, tai būčiau policininkams mašiną persęs. Aš sakau, jeigu aš būčiau pasakęs, tai būčiau policijai per sunkius daužęs. Justas sako, vyrai, jeigu aš nebūčiau pasakęs, tai būtumėt mentams čiulpę. Arba čiūrės, rumčinas, vykstate gerovasias, čirstės, vyria. Opa! Labas vakaras, Vaida! Labas vakaras. Kaip nuotaikos? Pusė velnė. Pusė velnio. Kaip pakruojais? Laikomės, David. Laikomės tvirtai. Kada paskutinį kartą prajuokinot žmogų? Nuolat. Vaikštantis anekdotas. Rimtai. Genovaitė, aš te galiu pasakyti sėkmės. Genovaitė, ar jūs pasiruošusi pirmąjį savo minutėj? Taip. Jūsų laikas prasideda jau dabar. Atvažiavo į Lietuvą turtingas gruzinas, nusižiūrėjo šviesią lietuvaitę, niekur neatstoja nuo jos, jai nelabai patinka, bet jisai jos nepaleidžia. Tai jis sako, nupirk gražią mašiną brangę. Gruzin liubit mašiną būdėt, nuperka mašiną. Ir vėl neatstoja nuo jos. Sako, nupirk didelį gražų namą. Gruzin liubit dom būdėt, nuperka namą. Ką dabar sugalvot, kad nereiktų už jo tekėti? Sako, man reikia, kad jo būtų 20 cm ilgio.